Sveiki, esu Simas Čelutka, politinės filosofijos doktorantas. Šiandien noriu pakalbėti apie florentiečio Nikolo Makiavelio politinę filosofiją. Populiariojo kultūroje ir politinėje retorikoje esame įpratę girdėti tokį argumentą, jog gudrus, amoralus, savanaudiški ir kartais netgi žudikiški politikai ar veikėjai yra makiavelininkai. Ir šitą makiavelininkų, gudrių makiavelininkų vaizdinį mes girdime ir matome ne tik politikoje, pavyzdžiui, po Krymo aneksijos Rusijos prezidentą Vladimirą Putiną yra bandyta taip pavadinti, kad jis esas puikus makiavelininkas, bet ir tokiuose serialuose, kultiniuose serialuose, kaip Sostų karai, Kortų namelis, Jaunas popiežius ar Sopranai. Ir iš tiesų šis makiavelizmo įvaizdis yra toks įsišaknijęs, kad Makiavelio politinės minties šiandien jau beveik neįmanoma traktuoti kaip rekomenduojančios blogį ir patį Makiavelį jau sunku įsivaizduoti kaip kažką kitko negu blogio įsikūnymą. Bet vis dėlto šis vaizdinys ne visai atitinka paties Makiavelio raštų prasmės. Ir jeigu pasižiūrėtume į kitus florentiečio veikalus, pamatytume, kad jis iš tiesų yra atstovauja respublikos idėją, o ne vienvaldžių valdovų kažkokį žiaurumą, apsukrumą ir panašiai. Ir iš tiesų, jeigu pasižiūrėtume ne tik į kitus Makiavelio raštus, bet ir garsiausiojo veikalo valdovo aštuntąjį skirsnį, kurį linkia ignoruoti Makiavelio kritikai, pamatytume labai įdomų dalyką. Šiame skyriuje Makiavelis aptarė šlovės sąvoką. Ir tai jis daro, kalbėdamas apie gan menkai žinomą Sirakūzų tironą Agatoklį. Agatoklis užėmė Sirakūzų valdžią labai žiaurių būdų. Tai yra, jisai vieną dieną sukvietė visus Sirakūzų miesto garbingiausius piliečius ir senatorius į vieną vietą ir davęs ženklą, jis sakė savo kareiviams juos visus išžudyti vienu ypu. Ir Makiavelis iš tiesų negaili pagirų Agatokliui už tai, jog jis pats vienas savo rankomis, o be to dar ir kilęs iš nepasiturinčios šeimos, sugebėjo paimti ir išlaikyti valdžią Sirakūzuose. Ir vis dėlto Makiavelis priduria labai svarbų aspektą. Ir čia aš pacituosiu patį Makiavelį. Tačiau ir šaunumu nepavadinsi piliečių žudynių, draugų išdavimo, neištikimybės, žiaurumo ir veidmainiškumo. Taip galima paimti valdžią, bet jokių būdų nenusipelnyti šlovę. Prilyginti Agatoklį žymiausiams žmonėms neleidžia laukinis jo žiaurumas, nežmoniškumas ir daugybė jo padarytų piktadarybių. Citatos pabaiga. Taigi, būdas, kuriuo Agatoklis paėmė ir išlaikė valdžią, netnešė jam šlovės Makiavelio požiūriu. Šlovę galima pasiekti tik atliekant iš tiesų didžius darbus. Pavyzdžiui, įkuriant respubliką, sustiprinant valstybės santvarkos pamatus ir užtikrinant piliečių gerovę ir orumą. Vien savanaudiškumas, beatodairiškas savo posto laikymasis ir vien tik savo asmeninės galios konsolidavimas pats savaime nėra šlovingas. Taigi, priešingai negu dažnai supaprastintai teigiama, iš tiesų tikrai ne bet koks tikslas pateisina priemonės. Ir matom, jog Makiavelio mąstysenų šlovė turi vis dėlto moralinę dimensiją. Tiesiog sugrįšiu prie pradžioj minėto Vladimiro Putino. Iš tiesų matom, kad jo populiarumo reitingas Rusijoje išlieka aukštas, bet žvelgiant per Makiavelio perspektyvą, šis populiarumo reitingas nelaikytinas šlove. Putinas ne tik nesukūrė
orios piliečių gerovę ir orumą užtikrinančios santvarkos. Putinizmas pastatytas ant korupcinio, mafijinio ir kriminalinio pamato, o taip pat ant nekaltų čečenų, sirų, ukrainiečių, gruzinų, Rusijos opozicionierių ir nepriklausomų žurnalistų gyvybių. Ir nusikaltimai žmoniškumui jokių būdų negali būti laikomi šlovingais. Taigi, kaip ir Agatokliui, Putinui bent jau iki šiol pavyko išsaugoti, išlaikyti valdžią, bet šlovės jis tikrai neužsitarnaus tokiais veiksmais. Ir Makiavelio įsitikinimu iš tiesų didžiausios šlovės nusipelno tas, kuris iš autokratinės santvarkos sugeba palaipsniui sukurti tvarę ir didingą respubliką ir rūpinasi respublikos piliečių gerovę. Štai kodėl rekomenduočiau šiandien atsakingai sugrįžti prie Makiavelio raštų ir naujai įvertinti vis dėlto kur kas subtilesnį florentiečio požiūrį į politiką. Manau, kad žvelgiant tokiu būdu į jo veikalus, kaip mat paaiškės, kodėl tokie autoritarai kaip Vladimiras Putinas jokių būdų negali būti laikomi Makiavelio pasikeis.